Kauno Žalgirio gerbėjai, tokio sezono, kokį šiemet žaidžia jų mylima komanda, laukia jau seniai. Kauniečiai jau 8 sezoną paeiliui yra neprilygstami Lietuvos krepšinio lygoje, tačiau šį kartą, šį sezoną, jie tapo ir didžiulė jėga Eurolygos varžybose. Didžiausių praėjusios vasaros laimėjimų be komandos sudėties Žalgirio direktorius vadina Gedimino Žiemelio ir Avia Solutions Group suteikta galimybę į rungtynes skraidyti čarteriniais reisais. Kai tu skraidai reguliariais skrydžiais, tai tau reikia keltis 3 valandą, nu, reikia keltis dar anksčiau, tu važiuoji į Vilnių, nes tavo skrydis 6 valandą, tai pajudėdavom anksčiau vidurį nakties, tada nusibeldė ir tu nemiegojas, dažniausiai tai netiesioginis skrydis, tai yra tas laikas oro uoste, kai tu vaikštai, ir tiesiog yra didelis krūvis, skrydis sportininkam vis tiek yra krūvis, tai ir sąnariam, ir kraujagysliam, ir viskam, tai tiesiog fiziologija. Ir dabar, kai tu sakau, tu pats nustatai, kada tu išskrisi, tu išsimiegi, susirenkam visi Kaune, 20 minučių lėktuvas, ir tu jau nesvarbu, kurioje šaly, po pietų tu esi, pavalgiai, pamiegi, lieka visas tavo ritmas, kurį tu ir taip darai, ar tu būni namie, ar tu būni išvykui. Jau dabar akivaizdu, kad vienas didžiausių ir sunkiausių Žalgirio ateinančios vasaros uždavinių bus išsaugoti vyriausiai trenerį Šarūną Jasikevičių. Aš visą laiką sakau 50-50, yra 50-50, čia kitaip su juo negali būti. Nuo pat pirmų metų, nuo pat pirmų to pusės metų, kai jis dirbo, matė daug kas jame labai gerą trenerį. Ir dabar šitos 2 metus jisai stabiliai tą įrodinėja ir tikrai kaip treneris tobulėja ir su jo komanda tobulėja. Tai net nebijoju, kad atsiras klubų, kurie norės, kad jisai padėtų jam augti taip, kaip mes augam. O aš džiaugiuosi, kad mes daugiau kaip 2 metus su juo dirbam. Jeigu galėsim dar 3 metus, tai būtų pasakyti. Jis galėtų Žalgirį Šarui milijoną? Tai kad ir 5, čia ne klausimas pinigų. Klausimas vis tiek yra bendri rezultatai. Jeigu visi čia galvojam, kad viskas yra gerai ir vėl, ir tas pats Šarūnas visą laiką sako, viskas gerai, tai gerai. Bet jeigu komandai nesisektų, jeigu kažkas blogai, tai vėlgi, kas pirmas gautų pilos, tai treneris, čia normalu. Tai sakau, čia kad ir 5 gali mokėti, bet esmė, kad komanda turi laimėti. Kitaip nebus tų žiūrovų, nebus to biudžeto ir vėlgi tam pačiam treneriui bus sudėtingiau daug dirbti. Dėliojant kito sezono sudėtį, Paulius Motiejūnas joje jau mato ir Šiaulių komandai paskolintą vidurio puolėją Lauryną Birutį. Nors Šiaulių treneris Antanas Sireika sako, kad Birutis kitame dar galėtų likti Šiauliuose, Žalgiris jau turi kitą nuomonę. Tegu nesupyksta treneris, bet tikrai nematom jo Šiauliuose. Tai jis jau ten įrodė viską, ką reikia įrodyti. Ir Šiauliam, ir LKL, ir mum patiem. Tai tikrai jam reikia žengti kitą žingsnį į priekį. Ir manau, kad grįžt pas mus yra ta vieta, kuriam reikėtų. Bet vėlgi tai priklausys nuo to, kaip jiems seksis vasarą, priklausys nuo to, kaip mes suformuosim trenerių štabą, tai vėl. Bet jisai tikrai rodė ir tikrai gaus šansą ateik pas mus. Žalgirio vadovo teigimu nemaža galimybė kitąmet komandoje išlaikyti ir dar vieną sužibėjusį jos narį, amerikietį Aaroną White'ą. Puolėjas greičiausiai lik Žalgiryje, jei neišvyk žaisti į NBA lygą. Gali likti, vėlgi sakau, yra nemažai šansų. Bangavo ir Akselis, bangavo ir Vasa, o stabiliausias turbūt iš jų visų ir buvo būtent Aaronas ar Arūnas, kaip mes jį vadinam. Ar yra realu Žalgiriui vasarą išlaikyti Keviną Pangosą ir Edgarą Ulanovą? Edgaras vis tiek yra lietuvis, aš įsivaizduoju, kad tų šansų daugiau. Dėl Kevino tai tikrai labai abejojam, nes, kaip sakau, tikrai kalbėjomės ir sezono eigoje, ir kai tie kiti pasiūlymai buvo, tai vėl kol kas nematau daug šansų. Vėl aš įsivaizduoju jį, kad jisai tikrai nori patekti į NBA, tai būtų jo pirminis taikinys. Jeigu nepavyktų, tai vėl žiūrėsim kaip kiti Europos klubai. Mes tikrai norėsim dėl jo pakovoti ir siūlyti maksimaliai, ką mes galim. O priklauso nuo to, kaip sakau, kaip visą laiką, ką darys konkurentai. Tie, kur mus čia sveikina, kad mes labai gerai žaidžiam. Nors Žalgirio klubas šiemet ir vėl yra neginčiamas favoritas 8 kartą iš eilės laimėti Lietuvos krepšinio lygą, Kauno klubo direktorius galvoja, kad pasikeitęs Lietuvos rytas jau greitai pretenduos būti toks pat stiprus, kaip anksčiau. Tikrai daug pasikeitimų pas jos komandui, tik pasikeitė valdžia, pasikeitė vadybą, keičiasi žaidėjai, tai čia, sakau, yra laiko klausimas. Kaip vėl tos kovos bus dar sunkesnės negu buvo ir mes negalim niekada atsipalaiduoti. Tai sakau, aš nesutinku su tuo, kad jie buvo silpnesni ir mes čia kažkaip dominuojam. Tai niekada su tuo negyvenam, o einam taip, kad reikia eit laimėti, nes čia tikrai stipri komanda.
Visos mūsų komandos nuotraukos LKL Instagrame.